tas laikas, kad stiprus vėjo gūsis praūžė, nusinešdamas mūsų visus, visas išvykas, visas keliones, visus mūsų gražiausius darbus. Ir aišku, neįgyvenintas svajonės. Ir tas negailestingas laikas atėmė iš mūsų ir pasiuntė tėvo namus, mūsų brangius, mūsų brangiuosius, amžinatilsį, Jūra, Nijolė, Viktorija, Daulianskėdė, Vytenė Rimko, Alma Šakupienė, Juoza Jara, Ona Danutė Klumbienė, Stasi Tolyšių, Algirdą Mosnicką ir turbūt visus mūsų artimuosius. Ir prisiminkime juos ir jų atminimą. Aš prašyčiau pagerbti mūsų vietą. Už atvykimą, nors ir tokios labai sunkios gamtinės sąlygos, atvažiavo iš Gasčiūnų, iš Gilvyčių profesorių. Aš dar klausiu, ar nebus užpustytas kelias. Sakė, tad kuriuo keliu mes atvažiuosim. Ir šį vakarą man labai didelis džiaugsmas, kad mes visi čia susirinkome. Aš man malonu matyti ir jausti jūs visus. Linkiu gražaus pabuvimo, pabendravimo ir šį vakarą tegul vienas kitam būnam pati brangiausia dovana. Ačiū jums. Turbūt, kad geriau mūsų balso stygos skambėtų, reikėtų gal ypatingai iš toliau atvykusiems žmonėms gal išgerti arbatos ar kavos puodelį ir truputėlį pasivaišinti ir iš karto suteiksime tada žodį profesoriai Džiulietėmis Pirmūnėlė. Tai skanaus tada. Visada labai smagu atsidurti šitam būtent būry. Ir žinoma, jau ir Izolina minėjo, kad gaila. Gaila, kad jau štai keleri metai negalime nuvykti Tolminkiemį ir aplankyti mūsų Donelaičio. Nepasižiūrėjome, kaip ten tie kapeliai, kaip ten tos alyvos, ar šį pavasarį žydėjo, ar šitą vėl žydės, kaip ten tie kaštonai, ar tie gandrai vis parskrenda į Tolminkiemį. Kažkokios tokios graudžios aplinkybės ir puikiai visi žinome, koks dabar tas kultūrinis kontekstas ir politinis, visų pirma politinis, nes nori sakyti karinis. Mes šiauliečiai, kurie gyvename ypač ant to lėktuvų tako, po tuo pakilimo taku, ko gero ne vieną kartą liūdnai pamastome, kai skrenda virš mūsų namų tie geležiniai paukščiai. Kaip viskas yra trapu, laikina ir bent jau mano karta tikrai net neįtarėme, kad galėtume sulaukti tokių metų, tokių laikų. Gyvenome, kaip Dievo išpečkai taip atrodė, nuo vaikystės, iš pradžių dar nesuvokdami nei tos okupacijos, paskui ateina tas sąmoningas suvokimas, bet vis dėlto taika, nepriklausomybės stebuklas. Aišku, visus tuos metus su Donelaitis kartu, nuo pat mokyklos, štai kaip sovietiniai mokykloje, mokėmės Donelaitį. Mano ir pačios abitūros egzaminas buvo iš Donelaičio. Atsimenu, gautas tas penketas buvo būtent iš Donelaičio.
tai taip atrodė, kad va, toks amžinas pasaulis. Nesmėlio pilis, bet tvirtas, tikras pasaulis, tau pažadėtas ir kad toks visada ir bus. Ir dabar tie pastarėjai 2 metai, galbūt net ne tiem žmonėms, kurie jau matė karus, bet va mūsų kartai, kuri, kaip ir sakau, užaugo taikoje ir visą laiką taip atrodė, kad natūralu, kad taip ir turi būti, kitaip negali būti. Ir ko gero šiandien, kaip niekada, matome ir tą žiaurų globalizacijos pavojų, matome ir mūsų viešąją erdvę, kuri labai dažnai nustebina. Nustebina tuo, kad kartais labai atsainiai žiūrime į savo gimtąją kalbą, skaitaliojame raidyną, keisti balsavimai Seime, ko negali suprasti. Tyčiojamas tikrai pasijuokiama, netinka tos net žodis, pasityčiojama ir iš kalbininkų, ir iš tų, kas laikosi tų kalbos meilės principų. Na, lituanistams tai savaime suprantama, bet aš kalbu apie plačiąją visuomenę. Pagaliau apie mus lietuvius, nesvarbu, ar tu lituanistas ar ne, tai lietuvių kalba yra tavo kalba, gimtoji kalba. Ir matome, kad vėl ir vėl iš naujo atrodo reikia įrodinėti, kad reikia gimtąją kalbą mylėti, puoselėti, nes tai yra pagrindinis dalykas. Prieš daug metų dviračio žinios šita laida humoristinė rodė tokį siužetą. Nebepamenu tik gaila, koks aktorius vaidino Kristijono Donelaitį, bet jis ten vaikščiojo po laukus rudeninius ir blaškėsi. Žodžiu, nesuprasdamas, kaip dabar čia tai lietuviai kalba, kokia netaisyklinga tai jų kalba. Na, tai norėta pašiepti šiek tiek tos, aišku, vėl kalbininkus eilinį kartą, bet pats tas vaizdas labai išėjo daugiaprasmis, toks, sakyčiau, ir metaforiškas net. Donelaitis tas šukuosna tokia patarytą, kaip po to, žinomui, nupieštam paveikslio portrete, palaidi tokie tie plaukai vėjas draiko juos. Ir jis toks beveik kaip išprotėjęs menininkas, genijus, vaikšto, žiūri, kas čia su ta Lietuva darosi, kiek jis daug ko net pažįsta. Tai va taip ir norėtųsi, kad daugiau nebeklaidžiotų Donelaitis ir kad na, visada jis žinotų, kad čia va, girdėtų, kad čia lietuviškai kalbama ir bus kalbama. Ir kad ir tos lietuvių kalbos teisės bus užtikrinamos ir kad... Žinoma, yra ir tokių labai šviesių dalykų. Pavyzdžiui, dabar ta jauniausioji karta, aš manau, kad auga labai šviesi jauniausioji karta, kuri jau tikrai nesigėdi lietuviško žodžio, supranta kalbos vertę, nori gražiai kalbėti, atranda žodžių, kuria savo tokią lietuvišką ir SMS-ų kalbą, vadinamųjų žinučių. Ir ta gyva kalba, ir jaunimas nebesigėdė, gal tas buvo prieš kokį 15-20 metų, tokio mes kaimiškumo turėjome daugiau. Dabar visgi gal išjudam iš to tokio taško, miesčioniško tokio. Praėmė ir tas toks didžiavimas su tomis užsienio kalbomis, kuris buvo prieš kokį 10 metų labai gajus. Štai lietuviškai gražiai kalbėti. Man atrodo, kad ilgainiui, jeigu tvirtai laikysis lituanistai ir kalbininkai ir apskritai visą visuomenę. Iš politikų ypač daug tikėčiausi, kad jie skirtų dėmesio savo gimtajai kalbai. Tai gal viskas tada bus gerai ir su mūsų kalba, ir su Donelaičiu, ir su mūsų ateitimi. Kodėl toks svarbus mums Donelaitis ir apie Maironį taip yra pasakyta, kad jei nebūtų Maironio, nebūtų Lietuvos. Bet lygiai taip galėtume pasakyti apie mūsų visus didžiuosius klasikus. Ar apie Donelaitį kalbėtume, ar apie Varanauską, ar apie Simoną Daukantą. Ir aš čia pasirinkau na, tokių įvairių žmonių, įvairių pasakymų apie Donelaitį. Tiesa, dar negaliu neprisiminti prieš 10 metų vykusio 300-ojo Donelaičio jubiliejaus, kada buvo 300 metų suėjo Donelaičiui. Ir štai mūsų Šiaulių universitetas, tuo metu dar gyvas ir humanitarinis fakultetas, rengėme konferenciją Donelaičiui skirtą metų laikai kultūroje. Išleidome ir visą tomą straipsnio skirtą
Donelaičiui. Tais laikais mes ir Tolminkėme dar važinėjome. Ir tikrai tą jubiliejų labai šviesiai taip šventėme. Ir valstybinių lygių. Pamenu, buvo Seime minėjimas labai iškilmingas. Ir tuomet labai gražiai pakalbėjo, nustabau, aišku, padėjėjai padėjo parašyti, matyt, kalbą ir tuometiniai Seimo pirmininkai Lauretai Graužinienei. Vis dėlto buvo parengta kalba, atsakingai parengta. Ir pilna salė žmonių, na, klausėmės. Ir kažkaip tuo metu, pamenu, buvo pristatyti ir naujausi vertimai. Buvo išversta Donelaičio metų poema į ispanų kalbą, tuo metu buvo naujausias vertimas. Žodžiu, buvo tikrai taip labai užsidegusi visa visuomenė, visa tauta, paminėjome Donelaičio 300-asias gimimo metinės. Bet visada svarbus tas Donelaitis mūsų kultūroje, kaip ir sakiau, sovietmečių neišėjęs ir iš mokyklų ir vadovėlių. Ir dabar niekarto prieš Donelaitį nebuvo kaip rimtai pasikėsinta. Nors visokių paburbėjimų visada, čia irgi mokytojai kalba, kad tai nesupranta mokiniai, tai jiems per sunku, tai jau tolusi tikrovė. Bet tai tikrai nebuvo pasiteisinimas, kad galėtume Donelaičio neskaityti arba sakyti, na, jis per sunkus, neaktualus. Ir formuodama tą temą, kodėl mums visada aktualus Donelaitis, būtent aš taip ir žiūrėjau tas įvairias žinutes internete, apie tai, kaip tas aktualumas suvokiamas. Tai visų pirma pastebėjau, kad labai dažnai mokytojai mokiniams taip ir formuluoja rašinio temą. Kodėl mums aktualus Donelaitis? Arba ar mums ir šiandien tebėra aktualus Donelaičio pamokymai? Ir aišku, tada kokie tie pamokymai poemoje metai ir dėl girtuokliavimo, ir dėl doro darbo, ir dėl doro elgesio ir taip toliau. Tai visa ta vertybių skalė, kuri yra nubrėžta Donelaičio metuose, tai visiškai tiktų, kad ateitų pamokslininkas, kunigas tų laikų ir mums tą patį pasakytų. Tai čia niekas nepasikeitė. Praėjo 300 metų ir tie patys moraliniai imperatyvai, kurie buvo aktualūs tada, aktualūs ir dabar. Čia visiškai niekas nepasikeitė. Tik kita kalba. Kitaip pasakyta. O visa tai, kas pasakyta, yra absoliučiai nepasenę. Kai kurios eilutės net neįtikėtinai aktualiai skamba. Tai štai mokykloje ir vadovėliuose ir iš naujo perinterpretuojamas, vis naujos vietos atrandamos, kiti epizodai skaitomi, bet atrandama ir tokių visai naujų dalykų, kaip visuomenė pristatyti Donelaitį. Pavyzdžiui, knygų mugėje buvo perskaitytas visas Donelaitis. Tiesiog, atrodo, 4 valandas, ten viskas, kas parašyta Donelaičio, buvo imti ir perskaityta. Ir idėja irgi jau nusižiūrėta galbūt ir Estijoje, nu, populiaru tai pasaulyje dabar, nes Estai per 14 valandų vieno mažo miestelio Estijoje, va, tokia iniciatyva buvo, perskaityti visą tą Levalą. Ir jie per 14 valandų įveikė. Ir sako, pamanykit, koks sąmoningumas. Miestelio meras sugalvojo, bendruomenė palaikė, jie užsispyrė ir tai padarė. Na, kodėl apie epą čia kalbų? Neturime mes savo nacionalinio epo, tai Donelaičio vaidmuo kultūroje, aišku, kaip Homero. Kaip Homeras parašė savo genialią poemą, taip ir mums palieka tarsi nacionalinį epą Donelaitis metus. Taigi mes neturėdami to nacionalinio epo, turime literatūrinį epą, kurio reikšmė ir vertė, žinoma, turi va šitą aktualumo dėmenį. Tai pagrindinis mūsų tautos epos. Visiškai taip, žinoma, kiek metaforiškai, jeigu žiūrėtume prieš tai, literatūrologiškai, bet vis dėlto pagal savo esmę, žinoma, kad toks yra. Kulys, Darius Kulys, senosios literatūros tyrinėtojas, šitaip paskalba apie aktualumą Donelaičio, kad būtent Donelaitis drąsino moderniąją lietuvybę, ragino ją išeiti į viešumą. Donelaičio raštai 19 amžiuje ir 20 pradžioje skaityti lietuvių studentų Petrapilyje, Maskvoje, Krokuvoje, brandino nepriklausomo lietuvių kartą.
20 amžiaus viduryje Lietuvos valstybė žlugus vėl gręžtasi metus. 1948-aisiais Vydūnas lietuvių išeivijai aiškino Donelaičio epą kaip tautos išlikimo programą. Jos gairės nepriklausomybę atgavusiai tautiniai bendruomeniai dar kartą priminė Vydūno mokinė profesorė Marija Gimbutienė. 93-aisiais Lietuvoje, taigi netolimi laikai, kaip kadaise būrams Donelaitis kalbėjo, tautai, kad išliktų savimi dabarties pasaulyje, būtina stiprus moralinis nugarkaulis. Ir laisvam nepriklausomam žmogui svarbu nenutraukti ryšio su gimtos žemės gyvybinėmis jėgomis, su tautos atmintimi, svarbu žinoti, niekas niekad galutinai nepranyksta. Ir ten įvairių dar pastebėjimų, aišku, Darius Kuolys pateikė ir perfrazuoja Tomo Venclovo, kuris kažkada yra pasakęs, laimė Maironis, sako, tai kuris tęsia laimė Donelaitis, tai sako, nes be Donelaičio kitoks būtų buvęs Maironis, matyt, kitokie būtume buvę ir mes. Taigi perkelia tą aktualumą ir įtaką į šias dienas. Daug labai gražių iniciatyvų būta Lietuvoje su tuo anguo didžiuoju jubiliejumi. Štai pavyzdžiui, vyko toks simpozumas, skulptoriai skaito Donelaitį. Čia būtent vėl lituanistikos tradicijų komisijos palaimintas projektas, kur daugybė menininkų kūrė medalius, mažąją plastiką su būtent Donelaičio vardu. Donelaitis išeina vien iš literatų tarpo, va, tas labai svarbu. Kiekvienas didysis literatas, tiksliau rašytojas, norėjau pasakyti, tautos rašytojas, na, turi išeiti iš vien literatūrologų rato, jis turi būti visų mūsų. Visų mūsų Donelaitis. Ir tai, kas vyko Lietuvoje po jubiliejų, sakyčiau, tai vairios tos kultūriniai įvairūs projektai ir vis atsirandantis naujai, rodo, kad tikrai Donelaitis jau yra visų mūsų. Kuris ir šiandien taip pat lygiai savo poema akcentuoja ir tą moralinio auklėjimo svarbą. Ir pagaliau krikščioniškasias vertybės iš tiesų gražiai perkeitė. Įdomiai kalba ir Giedrius Subačius, kalbininkas, Čikagoje bedirbantis lituanistas. Jis, pavyzdžiui, pastebi, kad ir ryškina, kadangi yra Simono Daukanto kalbos tyrinėtojas, tai labai akcentuoja tai, kad ypač Donelaitį mėgo ir vertino Simonas Daukantas, kuris šiaip jau buvo labai kritiškas, labai daugelio kalbą, žodžiu, peikė ir kritikavo. Ir savo rašybą, kaip sako Subačius, Daukantas keitė po truputį atsižvelgdamas į Donelaičio naudotojį. Taigi Donelaitis, žodžiu, buvo autoritetas. Kol Donelaitis buvo įdomus dalykas, kol Donelaitis buvo nežinomas, o žinome, kad tik Rėzos dėka 18 metais, 1818 metais išeina raštai, jis iškyla į paviršių. Tai ir iš karto, vos atėjęs į lietuvių literatūrą, Donelaitis tampa klasiku. Kol nebuvo, nebuvo, kai atėjo iš karto klasikas. Toks jo likimas. Toks vat, mūsų nacionalinio epo autorius. Dar daug mokytojų irgi kalba apie tai, kad nereikėtų žiūrėti į Donelaitį kaip eksponatą muziejui. Jis turi būti gyvas, nuolat perinterpretuojamas, skaitomas ir linksmai, ir didingai visai kaip. Žodžiu, tai svarbiausia, kad tai būtų gyvas, aktualus pasakojimas, na, gyvas mokinių ir apskritai visos tautos širdyje. Ir kad suprastume, jog tai nėra tik nuobodus koks nors pamokslautojas, svarbu tą ypač mokiniams perteikti, vaikams, o labai įdomus autorius, įdomus, turtingas. Ir štai tokių iniciatyvų, kurios tikrai prikelia Donelaitį ir savotiškai jį patraukė prie jaunosios, jaunoje kartą patraukė prie Donelaičio. Tai iš tikrųjų daug tokių. Gal kas nors ir žinote, jog, pavyzdžiui, Lietuvių kalbos institutas yra parengęs tokį žaidimą, kur gali nustatyti savo asmens tipą, žodžiu, savo tipą atrasti Donelaičio metų veikėjų personažus, kuriam personažui būtų artimiausias. Ten suvedi tą tokius duomenys ir sužinai, kas tu yra, tu ar sunkius, ar tu būtum pričkus, ar tas ar teigiamas, ar neigiamas veikėjas ir kuris.
Tai žodžiu, žinoma, tai žaidimas, bet tai labai įdomus ir patrauklus žaidimas. Tokių kultūrinių vyriausių iniciatyvų tikrai daug yra. Pavyzdžiui, tokia šiuolaikinė labai populiari grupė Liūdni Slibinai. Puikiai yra įdainavusi Donelaičio metus. Kas mėgsta alternatyvę šiuolaikinę muziką, mato, kokie gali būti ir kaip būti perskaityti Donelaičio metų. Arba kas jau Donelaičio nemėgsta, tai jau paskutinė korta, kurią aš tikrai mėgčiau ant stalo, tai yra Rolando Kazlo skaitomi metai. Nu tai čia tiesiog jau yra širdies džiaugsmas, nežinau, stebuklas girdėti Kazlą skaitantį Donelaičio metus. Man pačiai yra tekę girdėti visą tą programą Kotrynos bažnyčioje Vilniuje, specialiai būdau, tai dovana buvo vaikų. Nu ir sėdėjau pačiam priekyje, rimti, gerai ir matė. Nu, tiesiog aktorius yra nuostabus metai ir tas, kaip jis perteikė metus, kokių dar tu pamatai intonacijų, dalykų, ko nematyti 10 kartų skaitydamas. Tai tikrai, jeigu tik kada dar bus proga, labai rekomenduoju pamatyti, nes tai tikrai yra šedevras. Arba, sakykime, Tomas Dirgėla, kuria kultūriniai spaudoje publikuoja Donelaičio interpretacijas, kurios šlaičiai netikėtai terpiamos šiandienos aktualijos, nuo motociklo Javo Tarlevičio nuo Gedimino kalno iki kitų motyvų. Žodžiu, atsiranda tokių visai naujų Donelaičio pamatymų. Tegul, aš kaip sakau, nuo dviračio žinių iki Rolando Kazlo visos programos. Bet kaip taip gražu, kai va galime ar pamatyti kokią skulptūrą, ar arba skaitymus Donelaičio, ar dar kažką, tai rodo, kad tikrai teikiame dėmesio Donelaičiui ir kad jis yra tikrai klasikas ir mums aktualus ir kad tai nėra dirbtinai kažkaip iškeltas ar primestas autorius, bet kad tikrai tai yra mūsų autorius, mūsų labai brangus autorius. Ir įrašų vairiausių, va čia prisidėjo ir žinių vedėjas Marijus Žiedas, skaitė metų ištraukas, na tokių diktoriškų jau jums žinomų tonų, kaip jis gali, žodžiu, kiekvienas iš mūsų kitaip metų skaitytume. Aš dar visada studentams tą sakydavau, kad su kiekvienu didžiuoju nacionaliniu autoriumi jūs turite turėti savo santykį, atrasti, kas man Vydūnas, kas man Nėris, kas man Donelaitis, kas man Krėvė, kas man dar kažkas. Turime tikrai, mes tą, kai sako lietuvistas mokytojas, kad nėra lietuvių literatūroje autorių, nėra paskaityti, tai man pereina pagaugai tiesiog. Tikrai aš negaliu to patikėti, negaliu sutikti. Yra jų. Tai aišku, vienas mažiau, kitas daugiau patinka. Dėl kito tų galvą ant bėgių padėtum, kitą taip rezervuotai gal žiūrėjau, bet tu kiekvieną jų matai. Tai va čia tas labai svarbu. O žiūrėkite, kaip gražiai Petras Repšys, kuris nuostabius paliko meno kūrinį Vilniaus universiteto foje, prie baltistikos katedros meto laikai, pagal Donelaitį visi ištapyti. Tai kaip jis yra gražiai pasakęs apie Donelaitį? Jei metus ištiestume kaip žemėlapį, tai atrodytų kaip mėnulio paviršius. Tai toks ir nepažinus mėnulio, kas buvo mėnulio. Mano priedermė šventa. Šulcas, precentorius Tolminkyje, vaikų mokytas. Jo santykiai su Donelaičiu buvo nuoširdus. Šulcas Tolminkiemio mirimo knygoje štai ką įrašė mirus Donelaičiu. 1780 metais, vasario 18 dieną, Kristijonas Donalicijus, išbuvęs 37 metus šios parapijos klebonų, eidamas 67 savo amžiaus metus, mirė dėl visiško nusilpimo. Jis buvo puikus mechanikas, padarė 3 gražius pianinus ir fortepijoną, taip pat mikroskopą ir daug visokų kitokių dalykų. Ir kartu sažiningas žmogus, ne pagal šio pasaulio matą, bet ištikimas draugas. Ir per 9 metus, kai aš su juo buvau kartu, nesunesyto su juo susikivirčijas. Be to, sažiningas, neiškrito krikščioniško mokslo gerbėjas ir mylėtojas, Dievas te laimina jo kapą ir te leidžia man prie savo sostą kada nors susitikti su juo.
Ir dabar tokie gabaliukų pora nedidelių iš Matų. Taip jau ant svieto jau, nu, kaip mums švens praneša raštas, vis pulkelis mėls vienųjų buvo mažesnis, kaip ant durns pūks nelabųjų. Bet dieną. Bet dar ir toliau tai bus, kad svieks pasidūkins ir apieks visai vėliau prieš to besisukdams. Sako juk visų šventųjų praratų žodžiai ir mums Kristus pats be jo mokintinių raštų. Kad prieš svieto pabaigą bus toks sumišimas, kad vaizybės pekiškos visur išsiplavins ir tarp ponų, taip kaip tarp glupinterių būrų, tik klastas ir šelmistės išvysime kyšant. Matom jau kasdien, kad jau visur karaliaujamas velnės vis baisiau kaip tu jūsų vėlę putlą. Ak, broleliai, ak, išbuskim irgi pajuskim, kaip visur išsižioja, peklas plyšta bedugniai ir kaip pekliškas razbainiks mūsų kadynę su savo boksais velniškai sudūkina visą. Vokt, klastuot, išplėšti ir su gvoltu pasisavint, šelmises pramanyti, kekšau bei dievą paniekti ir, kas dar daugiau, ir pramonų pramanyti, tai visa viera mūsų baisingos galinės. Ak, katru, jaučiesas mūsų nelaps nusibasti. Tarp lėktuvninkų daugs į tūms randasi smirdas, kurs lietuviškai kalbėdamas ir šokirėdamas, jį kaip tikras mokėtis mums gėdą padaro. Daug tarp mūsų yra, kurie dar durnai prisirėja, vokiškas dainas dainuoti ir kaip prisipratyti ir kaip vokiečiai kasdienį karčiamą bėgą. Todėl tūkžio plysų pliurpės visą zomostą, kartais pusnokis ant juo, kurie plinėja, jūs pustelnikai. Ar tam Dievas savo gerybės mums kasdien ir tai dosniai dovanoja, kad mes jį atstikt vis kaip keulės įsdami rytum? Pils rots kasdien protingai reikia mane linksmint, bet ir kas ant pilvo reikia, vis turime rūpinti. Tai jau vis tiesa, šveplodamas ištarė Bužas. Žinom juk visi, kaip mes nuginti lydėmam, tai didžiausias pons, kaip mes, vyžuoti namagai. Ciesorius taip jau, kaip jos karoti padonai. Ubaks taip, kaip pons kitriausias, užgema glūmas. Ir taip vienas, kaip kits, iš papo moterų surbe. Pons šilkos, o būšilkos veštantos įslėpės, ir kad buvo to protingai pradeda visli. Būrui taip kaip ir panaičiai, kad susidarykė. Reiks su maršonu sklypų pasturgą išluosti ir jo vystytus biurų su vandeniu plauti. Ak, nepadyvink man dėl tokio dyvino žodžio. Juk žinai, kas vis tiesa, kad čia suvapėjom. Tai kiekvienas žmogus vargingai pradeda žiopti, kad jis iš tamsos įsvieto rinas išviesa ir po tam lopšys atnuodama šaukia pagalbos. Viens taip jau, kaip kits, užgimtamas, užgema blogas. Kristijonas Donelaitis. Plius magnetofono juostas, užsirašykit visi. Fantastiška. Čia gyvenime tai vieną kartą jums pasiseks. Šiaulių apygardos teismas nekviečia jūs į teismą. Bet Šiaulių apygardos teisme, teismo istorijos muziejuje, Felikso Bugailiškio teismo salėje, sausio 29 dieną, nu, beveik už pusantrą savaitę, tai yra pirmadienis, ar taip sakau, 11 valandą ryte įvyks Felikso Bugailiškio 140 metinių parodos atidarymas, pasikalbėjimas, pasižiūrėjimas. Atsimenam sausio 29, 11 valandą, apygardos teismas. Tu čia tas, kur akmeninis. Dvaro gatvė. Viskas prisimena plojimai. Plojimai. Nu,
sako, registruotis, pasakė viskas. Antras skelbimas, iš karto, paskui dar pakartosiu. Kovo antrą dieną, tai yra šeštadienis. Fantastiška diena, 11 valandą, šventos mišos, švento Kazimiero koplyčia. 12 valandą, čia švento Kazimiero ordinas organizuoja, koncertas, minėjimas, laureatų paskelbimas, šventas mišas aukos Šiaulių vyskupas, jo ekscelencija Eugenijus Bardulis, viskas sudarėte iki smulkmenų. Jūs patys pirmieji išgirdote abi tas žinias, irgi plojimai. Kovo antrą dieną, 14 valandą. Meno, vizualinio meno išaiškoje, visuose menuose, Jodnynas, Uzminskis, Visgirdė, Varnas, jie tai galima skaičiuoti daug, ir dabartinių menininkų yra padarę kažką tai, kūrę. Prisideda žodžių nagrinėjimai labai puikus akademijai, bet yra meninis pažymas ir mokslinis. Ir čia galima prisidėti, jeigu nori, gal ir kukliai, gal kaip tik išmanydami. Bet aš matau šito reiškia išraikose rašymo labai vizualinę tokią, tiesiog vaizduotėje gaminasi labai įvairūs vaizdai, labai nuostabus. Nu ir dabar pasiremdamas tai, kad mūsų kolegos labai menininkai yra išreiškę daug Donelaitį, aš irgi bandžiau, bent jau taip kukliai, galiu sakyti, pabandymus tokius padaryti. Nieko šia nenoriu pasigirti, bet Nidoj, Liuterono kapinėse, krikštą. Tai pamačiau ir aš kažkaip tai pagalvojau, kaip čia dabar yra, kokia išraiška, kaip toliau, kokias sąsajas gali būti, kaip čia rytprūsių, kaip kuršių, kaip žemaičių, kaip lietuvininkų tie santykiai. Ir aišku, geriausia atmintis yra paminklas, atminties paminklas, bet ten tai yra paminklas ir konkrečiai pačiupinėjamas, konkretus paminklas, tai krikštas. Ir pagalvojau, kaip dabar tą tokį kuklų krikšto išraišką medį, ar žalia, ar taip toliau moteriai vienus darydavo, vyrams kitokius darydavo, išreikšti to smėlio, pusnį, laiko, tekmėjį, išreikšti, padaryti, išreikšti ir sukurti visą dalyką. To labiau, kad moksliniai tokie nagrinėjimai, lyg tai buvo etnografų, atrodo 16 amžiai, ten atrado net sąsąją su žemaičiais, tos dalykus kažkur, tai Tauragiai, Kretingoj, Karaliaučiai, Kenigsbergė, šitai. O dabar liko tik tai šitam amžiai Nidoj. Nu ir aš pabandžiau įvykti, dabar sunku kalbėti apie savo tą vizualinę išraišką, bet labai džiaugiuosi ir dėkoju Stasiui Tumėnui, kuris pamatęs mane tą darbą, labai gražiai reprezentavo ir prašė. Man tokia buvo paglostymas širdies, kad jis pratėsė mano tą įvaizdį literatūriniam apibendrinime tokiam. Tai yra kažkas paminklas, įsivaizdavau, kad ir bendrai labai daug pasiekusių žmonių, Rėza ir kitus, tai kažkaip tai paveikė labai įdomiai, ta prasme, kad tai yra amžinumo kažkoks įsikūnijimas. Pamatai tą darbą, kad ir sutrešusi tą lentą, atmintį kažkokią tai, bet išlieka ta atmintis, persikelia į kažkokią tai abstrakciją, lyg sąsajos yra labai įdomias su visata, su tikėjimu ir aplamai mene tikėjimas, mitologija ir istorija jungiasi dažniausiai ir ta jungtis tuoj tam paminklę yra kaip malda,
savotiškai. Į tą maldą tampa man, galėsim aš galiu čia tą išpažinti pasakyti žodžiais, bet žinoma, nėra paaišyta ta malda, bet aš galvoju metaforiškai, kad jinai turėtų būti perteikta, bet ką žinai, supranta, bet Stasys Tumėnas suprato tą dalyką. Ir taip džiaugiuosi, kad tai yra tikrai tokia tam tikra malda. Tai yra džiaugsmas, atminimo ir pagarba mūsų pačiam didžiausiam žmogui, kuris iki šiol yra ir bus vertingiausias ir svarbiausias. Kristijonas Donelaitis labai nemėgo tinginių. Jis vadindavo juos sunkiais. Jis rašė, tu tarp jūs mano sėbrai vos į baudžiavą slankat, vos į vilkę, kad reik suktis vos vėplinėjai. Viens stovėdams, vis šiandien ten žioplinėdams, pasakas ir niekus visokius užmeta draugui. O kits tik į pipkį kemša taboką, ar ugnies uždegti, įpinti, skilėt vėpsodams. O dar kits, vokti pašalį traukėt ir kašelės kitų draugų kytė sumedžiojas, kaip koks pirtas šuo paslėpęs, trupinių sėdus. Tuom tik tais visiems būram gėdą padaryti. Bravo!